2012 metų rengiamas muziejų kelias į savo veiklas įtraukė ne tik istorijos ir kultūros mylėtojus. Muziejų kelias apjungia ir muziejų bendruomenę. Džiugu, jog šiais metais prie muziejo kelio renginių prisijungė daugiau nei 30 muziejinių institucijų ir pasiūlė virš 50 įvairiausių renginių, kviesiančių susipažinti su Europos renesanso ženklais Lietuvoje. Tikiu, kad apie šią programą šį vakarą bus kalbama daug ir plačiai. Todėl aš neišsiplėsiu, o nieko nelaukdama, kviečiu sveikinimo ir atidarimo žodį tarti Lietuvos muziejų asociacijos pirmininką Marių Pečiulį. Sveiki, mėly kolegos, plojate man, aš noriu paploti jums, kad susirinkome, kad jau 12 kartą atidarome muziejų kelią. Mano galva tikrai labai prasminga programa, kuri mus visus suvienyje ir paskatina žygiuoti vieningų kelių. Šiandien ryte teko kalbėti su žurnalistais, būtent vėlgi muziejų kelio atidarimo proga, ir buvo užduotas toks klausimas. Na, išskirkite kažkurią tai vieną veiklą, kažkurią tai vieną programą, renginį, kuris jūsų galva yra pats verčiausias aplankyti. Ir šitoje vietoje neturėjau ką pasakyti, nes mano nuomonė yra tiesiog neteisinga bandyti kažką tai išskirti bendroje programoje. Nes kelias ir yra apie regionus, kelias yra apie mūsų žygiavimą tuo pačiu keliu. Vertė šio projekto yra tame, kad mes patys pažįstame savo regionus, mes patys pažįstame geriau savo rinkinius, savo muziejus ir tokiu būdu mes galime juos pristatyti tam, dėl ko mes čia ir dirbame, dėl visuomenės, kad galėtume prisistatyti visų pirma jiems. Tai mano nuomonė yra du pagrindiniai esminiai momentai, kurie tikrai išaugina muziejų kelio vertę. Tai pirmasis, apie kurį aš jau kalbėjau uždarinėjant praėjusių metų muziejų kelią, tai yra šis žodžių junginys Europos ženklai Lietuvoje. Tai yra ženklai, kalbant apie Europą, tai yra kalbėjimas apie tai, kad mes esam Europos dalis ir mes esam Europos dalis ne 1990 metų, mes jau daugybę amžių esame Europa. Apie tai kalba mūsų kraštas, apie tai kalba mūsų miestai, apie tai kalba mūsų tapatybė ir visos pastangos iš rytų, kurie beje taip pat labai daug to gyvenimo perėmė būtent iš mūsų regiono, turi pavirsti į nieką, kalbant mums visiems kartu apie tai. Mes esame Europa, Europa formavo mūsų tapatybę, mes ją papildėme savąją. Antrasis svarbus dėmuo, tai yra mūsų vienybė, nes taip Lietuvoje mes turime per 100 muziejų. Kiekvienas iš jų yra savaip įdomus, kiekvienas iš jų yra savaip vertingas, kiekvienas iš jų turi ką parodyti mūsų lankytojui, bet kuomet mes susijungiame į vienį ir einame tuo keliu kartu, tai yra, man regis, mūsų didžiausia vertybė ir stiprybė, dėl ko muziejų kelią reikia tęsti. Šie metai renesansas, turėsime ir kitas temas, pristatysime ir kitus laikotarpius. Ir manau, kad jeigu programa sustatyta dar buvo penkmečiui į priekį, tai mes dar tikrai ne vieną penkmetį kartu žygiuosime. Na ir viskas, tiek mano kalbos, neužimo laiko, šiandien tikrai turime labai prasmingą ir turiningą programą. Labai dėkoju šeimininkams valdovų rūmams, muziejų ir kolegoms, kurie pagelbės ir mums visiems šiais metais žygiuoti šiuo keliu. Ir dėkoju jums ir linkiu turiningų metų, smagių potyrių, įdomių lankytojų ir prasmingų veiklų. Dėkui Mariui už jo sveikinimo žodį ir muziejų kelio vertybių išryškinimą. Toliau sveikinimo žodžiai tarti kviečiu kultūros viceministrą Rimantą Mikaitį. Gerbiamas asociacijos vadovė, valdovų rūmų vadovė, valdovė. Iš tikro visi šio renginio dalyviai susirinkę čia. Na, natūralu, kad čia vyksta atidarimas, nes kalbama apie Europos ženklus Lietuvoje, apie renesansą. Ir aš iš tikro su malonumu išklausysiu gerbiamo Vydo Dolinsko paskaitą, kaip ir manau jūs visi.
Tai dar viena galimybė sužinoti, pažinti ir praturtėti. Tai šitoj scenoj, šitoj tribūnoj buvau prieš gerus 4 mėnesius. Kalbėjau apie proveržį muziejų asociacijos veikloje, apie iš tikro neįlinius praėjusius metus muziejų asociacijai ir visiems muziejams, apie jų ambicingus tikslus. Ir aš noriu irgi dar kartą palinkėti, kad ta kartelė, kuri buvo iškelta pernai, jinai nebūtų nuleidžiama ir kad visi ambicingi tikslai būtų įgyvendinami, lygiai taip pat kaip ir šita tradicija tęsti, kaip gerbiamas Marius minėjo, 12 jau kelias, tęsti šitą tradiciją, kuri iš tikro suburia ir įstaigas, ir muziejininkus iš visos Lietuvos bendram veikimui, suburia į bendrą tą kultūros, istorijos pažinimo kelią. Tai linkiu, kad tas kelias tęstųsi ilgai. Na, man irgi tokia savočka tradicija tapo tas muziejų kelias. Aš dalyvauju atidarymo renginyje, baigiamajame renginyje. Atidarymo ir baigiamajame, bet šiais metais ta tradicija dėja matyt nutrūks. Bet nepaisant to džiaugiuosi čia galėdamas būti dar kartą tradiciškai atidarymo renginyje, sveikinti jūs visus ir linkėti kuo geriausios kloties, kuo geriausios veiklos, kūrybiškumo, išradingumo, išmanumo jūsų darbe ir kad jūsų akis degtų ir liepsnotų. Ir kultūros ministerijos, būtent muziejai, 12 muziejų vadovų konkursų, ministerijos pavaldume esančių muziejų, tai ir nacionalinių, ir valstybinių, per nepilnus 2 mėnesius, per 7 savaites įvyko 12 vadovų konkursų. Ir iš tikro 11 iš kadenciją bebaigiančių muziejų vadovų tęs darbą dar 5 metus. Ir ką norėčiau pastebėti, kad iš tikro įstaigoms vadovauja labai kompetentingi vadovai, sukaupę nemažai patirties, bet turintis dar iš tikro labai ambicingų tikslų ir norintis juos įgyvendinti. Tai aš noriu visiems ir naujai pradedantiems kadenciją vadovams ir visiems muziejininkams palinkėti tų tikslų įgyvendinimo. Tai gražaus, gero muziejų kelio ir tolimesnės jūsų veiklos. Ačiū. Ačiū, gerbiamas viceministrė. O kalbant apie tradicijas, tai linkėčiau nelaukti uždarimo renginio, o tarpiu sudalyvauti ir kelio renginiuose, kuriuos dabar ir kviečiu plačiau pristatyti būtent šių metų Lietuvos muziejų kelio programos turinio koordinatorių Simona Matulavičių. Gerbiamas pirmininkė, viceministrė, mėly bičiuliai, muziejininkai, aš kalbėsiu trumpai, būsiu kuklus, nes daug svarbiau yra, kad pirmininkas atidarytų kelią, o daktaras Vydas Zalinskas mums papasakotų, kas yra vis dėlto renesansas iš tikrųjų. Tai aš tiesiog tarsiu gal žodį iš pačio proceso, kaip vyko, kokie iššūkiai kilo, kaip šiandien pirmininkas sakė, kaip būdamas kaip vyrkelininkas. Tai iš tikrųjų buvo džiaugsmas, nes jeigu buvo nemažai baimių, tokių abejonių dėl kelio planavimosi ir tiek iš kolegų, nes nu, kažkokios gal patirtys iš anksčiau, kai būdavo nelengvi tie planavimaisi, vėl ateinam iki to renesanso temos, ar mes turim renesansą pas save, ar neturim, ne visi žino tada. Bet visas kažkaip įsibėgė, visai neblogai sulaukiau daug jūsų skambučių, gavau laiškų su klausimais, ar čia renesansas, ar tinka. Ir tiesiog sakydavau, kad jeigu manot, kad tai tinka ir norit tai daryti, tai reikia daryti, nes svarbiausia bendrystė ir atskleidimas. O man atrodo, kad daug prasmės davė pats planavimas į procesas, kai mes galėjom tiesiog panarstyti, ką mes turim, bendrauti su kolegom, klausti jų. Ir milžiniška pagalba bus, už ką tikrai norėčiau padėkoti visam valdovų rūmų muziejaus kolektyvui, ypač daktarui Vydui, daktariai Ramūnei, už tą intelektinį didelį tokią
intelektinę pagalbą, kurią suteiks keliaudami į mūsų muziejus, išvykdami iš Vilniaus ir padėdami, atskleisdami tą renesansą mūsų vietose, kur dar kaip šiandien irgi buvo teko duoti interviu žiniasklaidai, kaip su renesansu, kaip mažieji miesteliai. Ir programa įrodo, kad mažieji miesteliai Lietuvos, kas, man atrodo, yra ateitis tokia istoriniai, dar laukia savo atskleidimo, kad ten yra to renesansu ir patys mažiausi miesteliai turi ką parodyti. Tai programa iš tikrųjų ir susideda iš labai įdomų spektras, tiek edukacijos, tiek pasakojimai, paskaitos, muzika, šokiai, pasirinkimas platus, tai yra tie 5 regionai, kelio principas išlieka, bet rinktis galima tiesiog pagal savo patinkančias veiklas, tai galima ir siūlyti lankytojams. Manau, kad labai svarbi dar tema mums, kaip patie muziejininkams, kad tai yra bendrystė, mes galim būti bendrystėje, daryti projektą, dalyvauti ypač mažesnių miestų muziejai, kad galim būti bendrystėje su kitais, dalyvauti dideliame projekte, kalbėti su kolegom, kaip sekasi jum ir panašiai. Tai tiek turbūt būtų iš mano pusės. Iš tikrųjų, tas procesas buvo pakankamai paprastas, nes kažkaip viskas taip įsibėgėjo, kad net nespėjau sureaguoti, kaip visi užpildė tas veiklas savo siūlomas dėl renginių ir jos tikrai tapo pačios įdomiausios. Tai galiu palinkėti visiems gero kelio. Manau, kad dar bendrauti teks, reikės, kažkur reikės, dar ir dabar sulaukiu klausimų dėl tam tikrų atskirų muzikantų ar panašiai, kažkas dar ieškosi, kuo galima būtų užpildyti. Tai man atrodo, viskas yra labai gerai ir nors įprastai šiltuoju metų laiku kelias veda prie jūros arba kažkur prie ežerų, bet aš manau, kad visai nuves ir prie renesanso ir mes atrasim tuos, kaip pirmininkas ir viceministras minėjo, tuos Europos ženklus pas save. Ir tai bus kelias ne tik fizinis, bet ir kažkoks, kaip vienas kolega man kažkada sakė, iš tikrųjų kultūros kelias yra kelias į save, kad pažintume tai, ką turime ir kad labai aiškus tie ženklai, ypač šiuo laiku, geopolitiniai situacijoje, kad tie ženklai mums rodo, kad mes esam senos civilizacijos dalim, vakarietiškos civilizacijos dalim. Tai ačiū labai visiems, nes buvo vienas malonumas su jumis visais dirbti ir kurti šitą kelią, aš juo labai iš tikrųjų tikiu. Tai labai įdomu, ką mums daktaras Vydas pristatys apie renesansą. Ačiū. Dėkui. Tęsant mūsų atidarimo renginį ir kalbant apie renesanso kelią Lietuvoje, žodį perduosiu šių namų šeimininkui ir iš karto pereisime ir prie paskaitos, kurios antraštė mus ir pasitiko ekrane. Tai kviečiu Nacionalinio muziejaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmų generalinį direktorių, daktarą Vydą Dolinską. Labą dieną, gerbiamas viceministrė, pirmininkė, koordinatoriau, mielos kolegės, garbus kolegos. Na, mūsų indėlis šiek tiek hiperbolizuotas buvo, labai ačiū, aišku. Galėjom gal ir daugiau kažko nuveikti, bet kažkaip ir tie kasdieniai darbai ir planai ir kartais ir komunikacijos kokios problemos gal ne visada buvo, taip sakant, tokios tinkamos. Bet vis tik aš tikiuosi, čia daug buvo minėta, kad ir gero kelio, ir sėkmingo kelio galim savo palinkėti. Aš dar norėčiau palinkėti asfaltuoto kelio, tai tada tikrai bus daug geriau ir sparčiau ir greičiau. Tai va, iš tikro, šiandien, na, tokios kelios pastabos viso labo bus pasakytos, tikrai čia apie renesansą, nors ir atrodo, kad to paveldo gal Lietuvoje nėra tiek labai daug, ir jisai ir sunaikintas buvo, ir taip toliau, bet tikrai tik tai keli tokie štrichai, gal tai, kas galbūt kartais ir diskutuojama, ar kas galbūt ne visada gerai, ar žinoma, ar tiesiog kas man asmeniškai gal pasirodė svarbiau, tai tiesiog į tai bandysiu ir atkreipti dėmesį, ir aišku, daugiau iš esmės tik apie architektūrą. Nors aišku, kad ir tapybos, ir skulptūros, ir kitų dalykų, ir taikomosios dailės tikrai turime. Ir aišku, labai simboliška, kad šiaip jau tai tas pirmas muziejininkystės etapas, kada tik tai valdovai ir jų artimiausi svečiai slapta galėjo pasigėrėti kaupiamais rinkiniais, prasidėjo iš esmės čia. Turime dar 16 amžiaus paliudimus, kaip Žygimantas Augustas tik tai popiežiaus nuncijų parodydavo savo kolekcijas. O šiandien atėjom iki to, kad jau nebe šeimininkas,
o lankytojas yra šeimininkas visų muziejų. Taigi tikrai per tuos šimtmečius nuo Renesanso praėjome labai, labai ilgą kelią. Na ir aišku, kalbant apie valdovų rūmus ar didžiųjų kunigaikščių rūmus ir Renesansą, reikia visada turėti galvoje, nes šiandien čia prieš keletą metų skambino žurnalistė, kuriai jau įkopusi į 60-metį ir klausė, kaip nukentėjo valdovų rūmai nuo potvinio 1931 metais. Tai kartais užmirštame jo iš tikrųjų, kad mes esam atstatyti, aišku, mūsų archeologai, kurių čia yra daug visko sukaupę ir tą viską rodom ir saugom, bet kokiu atveju, kai kuriais atvejais galim kelti hipotezes ir šiandien irgi bus tame tarpe hipotezių, o nebūtinai vien tik tai kažkokių tai galutinių atsakymų. Tai kadangi vakar buvo labai užimta diena, tai atsiprašau, jeigu bus kokių techninių sklandumų. Taip, tai kaip visi puikiai žinom, tai Renesanso gimtinė yra Florencija, bet ilgą laiką tai buvo bet kokiu atveju labai siauro elito menas, kurio nesuprato plačios visuomenės sluoksniai, tik marksistinė ideologija sakė, kad tai liaudies menas. Tai taip iš tikrųjų nebuvo. Ir pirmas objektas, kaip nebūtų keista, nebe sakralinis Renesanso buvo pastatytas, bet tokios civilinės paskirties objektas, tai pamestinukų prieglauda. Į Lietuvą Renesansas keliavo tokiais keistais keliais, paskui dar paminėsiu tą mūsų kai kurių istorikų propaguojamą vėlavimo tokį aspektą. Manyčiau, kad tai yra nesusipratimas, lyginant su mūsų kaimyniniais kraštais vėlavimo nebuvo, o su Italija niekas negali pasilyginti, tai čia jau faktas. Taip, tai žodžiu, iš Italijos ir kaip pamatysim iš meistrų pavardžių ir iš vienos kitos architektūrinės formos ar sprendimo, tai Lietuvos renesansui, tiksliau, didžiųjų kunigaikščių rūmų renesansui, o vėliau iš didžiųjų kunigaikščių rūmų kaip tokio centro, politinio, kultūrinio, diplomatinio, šitos tradicijos sklido toliau ir ne tik Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, bet dar ir plačiau. Taigi, čia atėjo į tą centrą tos renesansinės tradicijos iš Toskanos, iš Šiaurės Italijos, Lombardijos, iš Romos, per Vengriją ir Lenkiją, aišku, su kuria tuo metu dar bendros valstybės neturėjom, bent jau pradžioje, bet buvo bendri valdovai. Taip, sakytumėt, kodėl per Vengriją, ogi todėl, kad Vengrijoje vienas valdovas, toks Motiejus Korvinas buvo, kuris irgi buvo vedęs Sforza. Ir jau, o be to save kildino iš Panonijos provincijos romėnų Korvinų giminės, kažko mus priminė, ar ne, ir jis manė, kad jis yra romėnų palikuonis ir jam renesansas labai tinka ir prie veido, ir prie dvaro reprezentacijos. Taigi Vengrija yra viena ankstyviausių renesanso adoptų visoje Europoje. Na ir aišku, per Lenkiją atkeliavo iki mūsų. Na ir Lenkijoje renesanso pradžia laikomas Aleksandro Jogailaičio valdymo metas, gana trumpas Lenkijoje, žinomi net ir keli vardai, tuo metu dirbusių architektų ir kitų meistrų, iš karto išduoda Francesco Fiorentino, jau aišku, iš kur žmogus kilęs, Giovannis Alberti šiuo atveju greičiausiai nėra to Leono Batistos Alberčio giminaitis, o gal kas ten žino. Taigi, žodžiu, 16 amžiaus pačioj pradžioje, va štai tas korpusas, kuris matomas, tai yra vakarinis korpusas Vavelio karališkosios pilies, nuo jo buvo pradėta pilies rekonstrukcija, kaip ir pas mus, ne viskas iš karto, bet gabalais. Nuo čia prasidėjo iš esmės renesansas architektūroje, nors jau metai prieš jau buvo statomas mirusio valdovo brolio Jono Alberto paminklas katedroje ir taip toliau. Na, o kaip Lietuvoj? Neturim žinių, kad Aleksandro Jogailaičio valdymo laikais galėjo būti jau kažkas renesansinio Lietuvoj. Archeologai vis dar neatsako į klausimą, kur dėjosi pilyse 1500 ir dar plus 100-300 žmonių Aleksandro ir jo žmonos dvaras. Gal mediniuose kokiuose pastatuose, kurių pėdsakų neišliko. Bet mes galim nebejotinai jau teikti, kad Žygimantas Senasis ir praktiškai nuo jo valdymo gal ne visai pradžia, bet arti tos pradžios pirmoji pusė ir yra ta renesanso pradžia Lietuvoje. Ir čia tikrai labai svarbus yra valdovo dvaro faktorius. Tai yra paties Žygimanto Senojo, kuris keliavo, buvo pas brolį Vladislovą Prahoje, kur nebuvo dar irgi tokio ryškaus to gryno renesanso, bet Budoje, Vengrijoje jau buvo, jis jį matė,
išsilavinęs pakankamai buvo, tai jo tas apsisprendimas buvo labai svarbus ir jau buvo iš jo brolio laikų likę ir jis perėmė juos meistrus dirbusius Krokuvoje. Vienas iš tokių žymesnių, kuris galima numanyti, kad prisidėjo ir prie šitų rūmų rekonstrukcijos, tai Bartolomeo Bereči da Ponta Sieve, prie Florencijos toks miestelis iki šiandien puikiai egzistuojantis yra, tai irgi, žodžiu, Toskanos renesanso atstovas. Na ir Lenkai labai džiaugiasi, kad turi gražiausią renesansinę koplyčią į šiaurę nuo Alpių, tai kartais kaip broliams ir seserims, kaip šeimoje galima ir pasišpilkuoti, sakom, bet ar žinote, kad jeigu ne Žygimanto Senojo rezidavimas Vilniuje, jeigu čia nebūtų atvežtas modelis, jeigu jis nebūtų patvirtintas, tai gal ir nebūtų tos jūsų koplyčios. Žodžiu, šitas Žygimantų koplyčios statybas Žygimantas Senasis nusprendė čia šituose rūmuose 1517 metais ir jam buvo pademonstruotas modelis. Tai yra jau su renesanso architektūra, nebejotinai, ne vėliau kaip šitais metais, na, Žygimanto Senojo aplinka, artimiausia tikrai susidūrė. Na ir tais pačiais metais, tuo pačiu metu Žygimantui Senajam lankantis čia Vilniuje, ilgesnį laiką gyvenant, imperatoriaus pasiuntiniai supiršo Žygimantą Senąjį su Bona Sforza. Tai ir tai, kad šita italų kunigaikštystė atkeliavo į Lenkiją ir Lietuvą ir tikrai davė didžiulį impulsą renesanso raidai, na, visa tai irgi susiję su šita rezidencija. Taip, taigi Žygimantas Senasis imasi viduramžiškos pilies rekonstrukcijos, aišku, keliais etapais. Na ir Bona Sforza prie to vėliau prisideda ir matyt aktyviai dalyvauja ir su ja atvykę italai. Reikia prisiminti, kad 16 amžiaus pradžioje Vilnių nusiaubė net keli stiprūs gaisrai. Jie, kadangi ankstyvas laikotarpis šaltinių bazė yra pakankamai liūdna, tai ne visada žinom labai išsamei apie tuos gaisrus. Bet tikrai žinome, kad 1530 metais, kada sudegė nemaža dalis miesto ir pilies teritorija ir katedra, kaip vienas amžininkas rašo, didžiųjų kunigaikščių rūmai, kurie kainavo net 100 000 aukso dukatų ir buvo pastatyti ką tik Žygimanto Senojo, jie nebuvo gaisro paliesti. Vadinasi, vėliausiai 1529 metais, sakykime, Žygimanto Senojo rūmai, renesansiniai, su gotikos elementais, tuoj pasižiūrėsim, kaip jie galėjo atrodyti, jau stovėjo. Greičiausiai skubėta buvo tam, kad 29 metais Žygimantas Augustas, Bono Sforcos ir Žygimanto Senojo vienintelis sūnus, buvo pakeltas čia katedroje rūmose didžiojo kunigaikščių. Reikėjo naujos rezidencijos, atitinkančios, taip sakant, šitą statusą. Kaip atrodė šitie rūmai, tai galima matyti iš Brauno Hohenbergo atlaso. Jis publikuotas, tas vaizdelis, gana vėlai, jau 16 amžiaus pabaigoje, bet va, mes ką tik turėjome ikonografijos parodą, aš čia taip labai kukliai parašiau apie 45 metus, net iki reikėtų turbūt parašyti, bet greičiausiai pagal neišlikusį piešinį, kuris galbūt kaip tik yra kokio trečio dešimtmečio, yra šitas atvaizdas Vilniaus pilių sukurtas. Taip kad praktiškai jisai reprezentuoja Žygimanto Senojo laikų Vilniaus rezidenciją. Gaila, kad Žygimanto Augusto laikų, tai turime jau tik tai iš esmės iš 18 amžiaus tokius detalesnius vaizdus. Taip, tai kaip atrodė tas pirmasis pastatas, renesansinis pastatas Lietuvoje, kuris na, ir viduj turėjo renesansinių ir kitokių stilistinių matyti iš įvairiausių elementų. Tai kaip minėta, greičiausiai jis buvo statomas tarp 20 ir 29 metų, o gal ir po 13 metų gaisro jau kažkas buvo pradėta statyti. Ir tas pastatas buvo gerokai mažesnis negu šiandien, va štai tokios L formos du korpusai, rytinis ir pietinis, bet neištisai, kaip šiandien matome, čia dar trūksta tos Bono Sforcos vadinamo bokšto ir štai vartų, irgi bokšto, galima sakyti, nors ne taip ryškiai išreikšto. Tai va, na ir tokiu būdu buvo pastatyta pilies vietoje ta aula regija antika vadinamoji, tai yra senieji, taip sakant, rūmai. Jeigu kada pavyktų pakeliauti po Italiją, tai Piečencijoje galite atkreipti dėmesį, kunigaikščių Farnezių yra perstatyta pilis, kur yra irgi du ar ten 2,5 korpuso pastatyti jau renesanso stiliumi, o likusi kiemo dalis yra dar gynybinė pilis ir bokštas. Tai visiškai analogiškai kaip pas mus, ta prasme, iš esmės galima sakyti, toj perinamoji tokiai fazai.
Vėliau, aišku, statybos matyti irgi ir toliau vyko, nes žinome apie Bono Sforcos tam tikras iniciatyvas ir taip toliau. Na ir galim įtarti, kadangi tas Bartolomėjus Berečis buvo tiesiog valdovo svarbiausias architektas, tai na, būtų keista, kad Vavelį rūpintųsi jisai statybomis, o čia jisai visiškai nieko nedarytų. Jo labiau, kad minima, kad tai 17 metais italas architektas ir pristatė tą koplyčios modelį. Taigi bent kažkokias idėjinės nuostatas dėl rūmų rekonstrukcijos statybų Vilniuje nebejotinai valdovo svarbiausias architektas turėjo pateikti. Žinome irgi, kad ir Benediktas iš Sandomiro greičiausiai dalyvavo čia tuose darbuose, taip pat italas Bernardas Zanobis Dadžanotis ir vietinių nemažai meistrų, vidurio Europos meistrų ir taip toliau. Na, Bono Sforca, aišku, pagarsėjo irgi sodelio įrengimu ir panašiai. Na, reikia atkreipti dėmesį, kad šitas objektas, tas Žygimanto senojo rūmai, pirmasis renesansinis pastatas, sakykime, Lietuvoje, jis, aišku, buvo tam tikras perinamasis objektas tarp gotikos ir renesanso. Jo gailaičiai paskutiniai, kaip pamatysim, labai mėgo derinti gotiką ir renesansą, ne tik architektūroje, bet ir skulptūroje ir tapyboje. Ir jie nematė tos priešpriešos, kad čia kažkokia atgyvena, čia kažkokia inovacija, jiems tai, tas viskas buvo natūraliai sava ir tolygu. Taip, tai dabar va, dėl gotikos ir renesanso. Čia toliau mūrėjo savo techniką, tai yra gotikos rišimo būdu. Tai va, taigi žodžiu, ne tik pas mus, bet ir Vavelyje tada vadinasi, mūro technika yra atgyvena. Na, bet inercija yra, aišku, tai yra visiškai natūralu, kad 16 amžiaus pradžioje ir Vavelyje, ir Vilniuje plytų rišimas yra gotikinis. Bet, na ir dar galima atkreipti dėmesį, va čia kamputė nedidelė nuotraukėlė, Praha. Dar anksčiau, va štai renesansinis lango apvadas ir gotikiniai pinakliai atraminė kontraforsų konstrukcija. Jogailaičiai nematė čia problemos, o tai yra Vladislovas Jogailaitis Aleksandro Žygimanto senojo brolis. Na, bet tai, kad mūras yra gotikinis, nieko nereiškia, vat kaip ir Prahoje. Vavely, pavyzdžiui, štai yra toksai langas erkeris, kuris, kaip matom, papuoštas elegantiškų reljefų, lango apvadas, karnizas, viskas tiktų bet kur Florencijoje ir papuoštų Florenciją, štai toks 16 amžiaus darinys. Ar buvo kažkas panašaus Vilniuje, sunku pasakyti, bet mūsų archeologai rado vieną unikalią detalę, kuri čia irgi centre jums yra įdėta iš kitokio subtilaus akmens. Ir ta detalė gali būti va štai tokio pilastro, ar panašiai kažkokio prieminimo lango portalo detalė. Vadinasi, kažkas panašaus, tik nedideliais kiekiais buvo ir čia. Taigi, mūryti rūmai gotikos stiliumi, netinkuoti, bent dalis, bet yra renesansinių elementų. Langų apvadų iš akmens ir netgi tokių štai subtilių detalių. Tiesa, tik jų yra nedaug. Tiesa, Vavelyje toksai erkeris irgi yra vienas. Ir dar vienas langas irgi apriemintas reljefinė skulptūrinė tokia kompozicija. Aišku, stačiakampiai langai atsiranda renesansiniai profiliai, renesansinė ornamentika ir taip toliau. Taigi, žodžiu, 16 amžiaus pradžioje gotika ir renesansas sugyvena mūsų kraštuose, jogailaičių valdomose kraštuose kartu. Na, vienas irgi iš įdomesnių tokių renesanso ir gotikos sąveikos elementų, kuris matosi pakankamai gerai iš Brauno Hohenbergo, tai viduramžiškas kreneliažas. Čia vat, tas vat, viršutinė dalis, tarsi atikas, tokiais išsikišimais, dantimis, tarsi, kurie užsibaigia kregždės uodegos formos tokia kompozicija. Tai taip, šitas elementas yra viduramžiškas, gotikinis galima sakyti, arba net dar iki gotikinis, dar ir romanikoje galima atrasti, bet langai, jeigu pasižiūrėtumėm, jie nebeturi smailių arkų. Jie aiškiai yra specialiai pavaizduota, kad jie yra stačiakampiai ar net turi segmentinę tokią arkutę, va štai čia pavyzdžiui viršuje yra nubrėžta. Galų gale yra štai pusapvalios arkos jau renesansinės apačioj prie įėjimų ir taip toliau. Taigi, žodžiu, vėlgi ir netgi šitą ikonografiją liudija apie viduramžių ir renesanso sąveiką. Dabar, ar tai reiškia, kad mes buvom kokia tai atgyvena? Ne. Štai, pavyzdžiui, Roma, popiežių sostinė, ar ne? 15 amžiaus jau netgi antra pusė. Labai galimas dalykas, kad Leonas Batistas Albertis, garsus architektas, Florencijos architektas, architektūros teoretikas, suprojektuoja ir dalyvauja statyboje iš tai šitų rūmų, kur gyveno Venecijos pasiuntiniai ir Venecijos kardinolai.
Romoje. Ir pasižiūrėkime, kaip šitie rūmai atrodo. Jie iš tikrųjų labai primena mūsų rūmus daugeliu komponentų Žygimanto Senojo laikais. Tiesa, kreneliažas nėra su šito paukščio kregždės uodegos formos, bet kokiu atveju yra akivaizdus kreneliažas. Irgi langų aprėminimas yra renesansinis, mūras labiau primena pilies, viduramžiškos pilies ir viršutinis karnizas taip pat elementus. Na ir pavyzdžiui Mantuja. Irgi labai gražus miestas ir viduramžiškas, ir renesansinis. Beje, ir su šitais rūmais susiję Žygimanto Augusto III žmona, prieš tai buvo Mantujos kunigaikščio žmona. Tai va, tai čia keletas rūmų iš Mantujos, tame tarpe kunigaikščių rūmai, Bonakolsių rūmai ir miesto valdžios rūmai, kur, kaip matome, jau kaip tik kregždžių uodegos formos yra šitas kreneliažas. Na, o čia truputį vėliau, jau 16 amžiuje, miesto valdžios rūmose netgi tas kreneliažas paverstas atskirų aukštų, stogas iškeltas toliau. Ir irgi labai gražiai yra tas viduramžiškas kreneliažas, o štai langai jau yra renesansiniai. Taip kad štai renesanso centruose gotika irgi yra pakankamai gyvybinga, pakankamai ilgai. Taigi tas pirmasis etapas toks pusiau renesansinis. Na, Žygimanto Augusto laikais matyti vyko esminis lūžis. Čia vat raudona spalva šitame plane, rausva spalva galit matyti, kaip, ką statė matyti Žygimantas Senasis, tas L formos tie korpusai. Na, o mėlyna spalva matyt užbaigė visas statybas jau Žygimantas Augustas, kuris čia labai ilgai rezidavo, mėgo, Krokuvos nemėgo, nes ten motina buvo greta, tai čia slėpėsi labiau. Taigi Žygimanto Augusto laikais, aiškiai, renesansas įveikė gotiką. Ir aišku, jau galim stebėti ir iš archeologinių radinių daug daugiau akmens elementų, subtilesnių elementų, orderinės sistemos formų, kapitelių neradom, gaila, bet bazę, pavyzdžiui, radom, apvadus, arkų, iš kurių galima daryti tam tikras išvadas. Ir aišku, tinkas, akivaizdžiai matyti, tinkas atsiranda ir panašiai. Na, Žygimantas Augustas pastato tuos naujuosius savo rūmus, uždaro kiemą, susiformuoja toks tipiškas itališkas palaco. Kadangi ikonografijos tikslios neturime, tai bene geriausia iš to laiko tarp Žygimanto Augusto, tai turbūt, kad bene geriausias vaizdas būtų štai šitas iš 19 amžiaus pabaigos, dėl kurio autorystės menotyrininkai Rūta Janonienė pati, taip sakant, su savim diskutuoja, kol kas negali pasakyti tiksliai, kas būtų autorius. Taip, taigi Žygimanto Augusto dabar meistrai labai trumpai. Aišku, pirmas punktas, kuris jums yra įrašytas, nėra tiesiogiai susijęs su Žygimanto Augusto. Metai, kaip matot, sutarties yra truputį ankstesni dar Žygimanto Senojo, bet meistrai, kurie paminėti šitoje sutartyje, dirbo Žygimanto Augusto jau truputį vėliau, tame tarpe prie šitų rūmų. Tai yra, turime iš renesanso epochos pirmą išlikusią statybinę sutartį ant pergamento ir ją pasirašė kartu su pirmaisiais menininkais, tai yra su Činiu, su Mosca Padovanu ir su Fiezole, pasirašė Žygimanto Augusto netikras brolis Jonas iš Lietuvos kunigaikščių Vilniaus vyskupas. Na, o meistrai, kurie tuo metu čia galėjo dirbti, ir čia jų kūrinius matot, ir karalio gemą, ir Dalmontės portretą, ir antkapinį paminklą sukurtą Padovano, tie meistrai kartais iš pavardės netgi galima pasakyti, iš kur jie yra kilę. Giovannis ir Bartolomeo broliai Činiai iš Sienos, tai yra tuo metu tai buvo jau Toskanos iš esmės dalis, tai yra renesanso centras. Giovanni Marija Mosca Padovano šiaurės Italija, iš Padujos, Filippo Fiezole Florencijos priemiestis, Karalio iš Veronos šiaurės Italija, Giovanni Damonte iš Venecijos. Aišku, tikrai pastaraisiais metais daug yra peržiūrėta sąskaitų ir taip toliau, tai tikrai labai daug vietinių ir vidurio Europos meistrų iš Čekijos, iš Vengrijos, iš Vokietijos, iš Lenkijos dirbo ir taip toliau, bet aišku, kad madas diktavo nebejotinai tie, kurie renesansą geriausiai pažinojo. Tai va. Na ir aišku, šalia Žygimanto Seno ir Žygimanto Augusto, tarsi tokių etapų renesanso raidos šituose rūmuose, turbūt dar galima išskirti, Steponas Baturas daugiau gardinų užsijėmė, nors jo architektas gardinė dirbęs yra minimas ir Vilniuje,
tai gal kažkiek ir čia kažką nuveikia, bet neturime žinių dėl rašytinių šaltinių stokos, bet kokiu atveju net vazų valdymo pradžioj dar tas toks vėlyvas renesansas, manierizmas dar čia irgi buvo gyvybingas, paskui vieną detalę dar parodysiu. Na, dabar truputį pasižiūrėkime, iš kur tos formos ir sprendimai į Vilnių, taip sakant, kai kurie atėjo. Kai kurie, kurie Vilniaus rūmus kartais išskiria iš tokių tipiškų sprendimų Europoje. Tai pirmiausiai Piano Nobile. Tai yra tas puikusis, gražusis aukštas, kuris Vilniuje yra nukeltas į trečią aukštą. Bet mes vėlgi nesam vieninteliai, Venecijos dožų rūmuose taip yra. Iš dalies ir pas mus, ir kitur labai galimas dalykas, kad trečias aukštas tapo puošniuoju todėl, kad nesinorėjo griauti dviejų apatinių. Lengviau buvo padidinti viršutinį ir tokiu būdu pigiau turėti prabangius rūmus. Vavelyje šiuo atveju ta taisyklė negalioja, iš tikrųjų Vavelyje iš karto buvo statomi rūmai, galvojant apie tai, kad Piano Nobile bus trečias aukštas. Todėl argumentas, kad toliau nuo vandens, pelkėje, Venecijoje arba Vilniuje negalioja. Vavelyje vandens nėra ant kalno, ola. Tai žodžiu, kažkokie kitokie sumetimai, gal net ir estetiniai sumetimai, lenkų architektūros istorikai mano, kad iš tikrųjų Venecijos dožų rūmai, kaip vieni prabangiausių, galėjo turėti tokios idėjinės įtakos pradžioj Krokuvai, na, o paskui, jeigu jau Krokuvai kas nors yra, tai Vilniuje neturi būti mažiau ir blogiau. Taip. Taip, taigi, žodžiu, dar vienas tada toks fenomenas, į kurį reiktų atkreipti dėmesį, kuris šiuo atveju išskiria Vilniaus rūmus iš kitų analogiškų, arti esančių, tų pačių valdovų statytų, ar kuriuose jie rezidavo rūmų, tai Krokuvos ir Varšuvos, pas mus yra atikas. Aišku, negalim 100% pasakyti, kada jis atsirado, bet turėtų būti Žygimanto Augusto laikais, nes vazų laikais tai būtų anachronizmas. Žygimanto Augusto laikais yra inovacija. Tai žodžiu, juolab, kad statant vazų laikais jau truputį vėliau Varšuvos, pavyzdžiui, pylį, ar dar anksčiau Krokuvos pylį, kaip matome, jokio atiko, kuris paslėptų stogo konstrukcijas, kurios yra peilis itališkai palaco rūmų architektūros estetikai horizontaliai, tai ten tas viskas rodoma, o Vilniuje štai, kaip matome, viskas yra paslėpta. Žygimantas Augustas Vilnių labai mėgo, tai gal jis čia, taip sakant, norėjo truputėlį, kad būtų pasigražiau negu kažkur kitur. Kažkuriais vienais metais amžininkai mini, kad Žygimantas Augustas Vilniuje sėdėdamas, kai dar tėvas gyvas buvo, jo dvaras kainuoja 3 kartus brangiau negu tėvo dvaras Krokuvoje, tai leido savo kartais. Tai va, na ir toks atiko sprendimas, tai yra stogo konstrukcijos paslėpimas, kad taip sakant, nebūtų greunama ta horizontali renesansinių rūmų estetika, labai paplito ir Lietuvoje, ir aplinkiniuose kraštuose. Tai va, dabar iš kur atiko motyvas, pavyzdžiui, valdovų rūmuose atsiranda, tai aišku, kad toks motyvas buvo žinomas jau antikoje, sakykime, ir ne tik Romoje, bet ir rytuose. Bet, aišku, paskui renesanso epochos garsus architektai ir teoretikai Sebastianas Serlius ir Andrėja Paladijus išplatino šitą motyvą. Čia yra pačioj, galite matyti, vat, tas motyvas ar arkos, kurią flankuoja du tokie stačiakampės ertmės. Štai, pavyzdžiui, Vicencijos baziliko yra visas fasadas sukomponuotas, tiesiog visi fasadai iš šitų motyvų. Tai ir pas mus jis yra panaudotas, aišku, atkurtas, ta prasme, bet iš turimos ikonografijos atrodo, kad pakankamai tiksliai. Dar vienas toksai ženklas renesansiškumo ir netgi itališkumo, nes kitose regionuose, tai šitie motyvai nebuvo tokie populiarūs dėl praktinių sumetimų, tai atviros kiemų arkadų galerijos. Jos buvo būtent pietų kraštams būdingos, bet labai nepraktiškos mūsų klimato sąlygomis ir daugelis jų buvo užmūryta, kai kurios visai neseniai atidengtos, kaip aliumnato, pavyzdžiui, kieme, o jezuitų noviciato kieme Vilniuje įdėti stiklai. Taip, tai dar vienas įdomus momentas, kurio irgi tam tikrą kilmę galim atsekti ir šiuo atveju mus net iki Romos nuveda šitą kilmė, tai kaip suprojektuotas
orderinės sistemos papuošimas uždėtas ant valdovų rūmų štai to keurų arkadų, sakykime, šito mūro. Tiesiog taip kaip Romos Koliziejuje kažkada, tai, o vėliau štai Bramantė Romos viename kiemelyje, Kiostro del Bramantė vadinamam prie Santa Marija de la Pace bažnyčios panaudojo. Tai yra tiesiog ant mūrinės arkinės konstrukcijos yra priekyje kaip estetinis motyvas uždedama orderinė sistema su pilastrais, karnizais ir taip toliau. Mūsų atveju, bent jau taip kaip architektai atkūrė šitą galeriją, taip yra. Bazė kolonos, kurią esam suradę renesansinę, rodo, kad taip turėjo būti iš tikrųjų. Taigi, žodžiu, ne tik su Florencija, su Šiaurės Italija, bet kaip matom, galim surasti elementų ir su Roma. Na, o toliau irgi labai įdomus dalykas yra grindis, prie interjerų šiandien neprieisim, nes čia būtų visai atskira turbūt tema, bet vieno elemento negaliu neparodyti. Štai mūsų grindų plytelės. Ir štai grindys išlikusios paremontuotos, bet išlikusios Urbino rūmose, 15 amžiaus antroji pusė. Skirtumas yra tik tai toks, kad Urbino grindų plytelės yra mažesnio formato ir mūsų trapecinės plytos, Urbinė yra sujungtos dvi trapecinės plytos į vieną tokią daugiakampę figūrą. Aiškiai, pas mus dirbę meistrai tingėjo dirbti su mažom figūrėlėmis, dėlioti mozaiką, norėjo greičiau sudėti grindis, todėl gamino dvigubai, iš esmės ir net didesnės plytas. Bet pats motyvas, piešinys yra visiškai identiškas. Štai irgi tokio vidurio Italijos, sakykime, tradicija. Na ir jau Žygimanto Augusto iš esmės laikais renesansas iš valdovo siauros aplinkos, rūmai ir viskas, kas aplink rūmus, po truputį pradeda išeiti plačiau. Pradžioje tik į žemutinės pilies teritoriją ir tik visiškai matyt kažkokias taip aplinkinius objektus. Tai šalia didžiųjų kunigaikščių rūmų, aišku, žinom, kad Vilniaus katedra buvo rekonstruota, koplyčios, atsirado paminklai renesansiniai, senasis arsenalas su atiku vėlgi tipišku, ar ne, pilies vartai tampa renesansiniai, statoma Onos ir Barboros bažnyčia, Jurgio Radvilos rūmai, kur Mokslo akademijos maždaug biblioteka, Pauliaus Alšėniškio koplyčia, numanomoje pranciškonų nukankinimo vietoje, Bonifratrų bažnyčios teritorijoje, Magdalenos bažnyčia, na, truputį toliau viršupis, na ir atrodo, kad tyrinėtojai rado marmurinių detalių, aišku, renesansinių koklių trakuose. Tai yra tokia mintis, kad galbūt Žygimantas Augustas planavo trakus paversti tokią vilą su purbana, žodžiu, tokia vila priemiesčio, gal ir gerai, kad nespėjo, bet, žodžiu, matyt, planas toksai yra buvęs. Na ir keletą pastabų apie tai, kokios tokios lemtingos aplinkybės lėmė, kad tas renesansas taip ir toks, sakyčiau, bent pirmajame etape valdovo aplinkoje, jis gana toks taurus ir nedaug jo yra išlikę, bet iš tų nuotrupų galime spręsti apie tai. Tai pirmiausiai Žygimanto senojo skonis, jo dvaro iniciatyvos ir dažnas buvimas čia Vilniuje. O skonis ir išsilavinimas, patyrimas tam tikras. Aišku, Bonos Forcos, kaip Italės atvykimas su gausia palyda, nebejotinai irgi prie to prisidėjo. Iš Vengrijos traukėsi italų meistrai, aišku, į Lenkiją, na, bet paskui jų mokiniai jau atvyko ir į Lietuvą. Jeigu turkai nebūtų vengrų spaudę, tai jie greičiausiai Lenkiją nebūtų atvykę ir tada pas mus viskas irgi būtų vėliau. Vienas iš turbūt tokių idėjinių ir įdomesnių dalykų, tai palanki dirva italų renesansui, yra aplinkybė, jog Lietuvoje tuo metu kaip tik intensyviausiai plyto lietuvių kilmės iš romėnų tradicija. Ir tas pats Motiejus Korvinas, kuris anksčiausiai Europoje po Italijos renesansą atneša į Vengriją, jis savo kryžiuose irgi montavo senovės Romos imperatorių atvaizdus, monetas ir panašiai. Alberto Goštauto šitame krištolinėme kryžiuje tas pats yra keturių Romos imperatorių atvaizdai. Taip kad, taip sakant, niekur toli nenutolome. Na ir tame etape, kaip minėta, vat, labai svarbu, kad ir renesanso gimtinės, Toskanos ir tikrai svarbiausių centrų Šiaurės Italijoje, kurių daugiausiai buvo, ir tame tarpe Romos įtaką galime matyti. Čia tokia, kaip čia pasakyti, provokacija. Istoriografijoje rasite kitokią periodizaciją, bet man pasirodė, kad
taip būtų teisingiausia, nors aišku, kad nėra daug pavyzdžių, nėra šaltinių ir todėl labai tiksliai kažką datuoti ir panašiai yra labai sudėtinga. Bet sakyčiau, kad jeigu, kaip ir va, pirmininkas sakė, iš tikrųjų, tai tie visi keliai, tos didžiosios stilistinės epochos, kurias aptarėme Lietuvoje, tai yra mūsų europietiškumo, mūsų lotyniškosios civilizacijos ženklai, mūsų priklausimo Europoje nebejotini ir neginčiami, taip sakant, simboliai. Tai jeigu taip, tai mes paralelizuokim savo procesus Lietuvoje su tais, kurie vyko Europoje, nes kitaip mes atrodom jokingai. Pavyzdžiui, jeigu mes sakome, kad vidurio Europoje būdingos vėlyva gotikinės formos pas mus yra brandžioji gotika, tai elementarioji logika sakytų, kad tada tos formos užgimė pas mus ir mes jas davėme vidurio Europai. O tai yra visiška nesąmonė. Jos atėjo pas mus iš vidurio Europos ir jeigu ten jos yra vėlyva gotikinės, tai pas mus jos negali būti brandžios gotikos elementais. Tai va, tai čia, taip sakant, tik šiaip pamąstymui, tai sakyčiau, kad ankstyvasis renesansas turėtų būti siejamas su Žygimantu Senuoju ir Žygimantu Augustu, ir tai valdovo dvaro aplinkos periodas. Brandusis renesansas gyvuoja tada, kai įsijungia į šį procesą didikai, viskupai, vienuolių ordinai, Steponas Batoras perstatydamas Gardino pilį ir taip toliau. Ir čia jau eina šiek tiek formų supaprastinimas, akmens vis menkesnis panaudojimas, daugiau tinko ir taip toliau. Na ir vėlyvasis renesansas arba manierizmas, sakyčiau, 17 amžiaus pirmoji pusė, pradžia dažniausiai, kur, jau, aišku, šitą stilistiką gyvuoja šalia gimstančio baroko ir šalia blėstančios gotikos. Lietuvoje, ir tai irgi nėra problema, ir mes nesam vieninteliai. Kultūrinės, architektūrinės, stilistinės epochos neprasideda ir nesibaigia kokiais tai tiksliais metais, jos persidengia. O Lietuvoje dar blogiau negu kai kur kitur, sakykime, yra. Tai yra, pas mus iki 17 amžiaus pradžios vis dar yra gotikos atšvaitai per visą renesanso laikotarpį. Tai renesansą suvalgo iš esmės gotiką, Ir prasideda barokas renesansui irgi baigiantis. Tai yra, praktiškai gotika turi tiesioginį chronologinį susidūrimą su baroku. Tai renesansas ir toliau, taip kaip ir užgimęs Toskanoje, atrodo, kad Lietuvoje irgi buvo elito menas. Jis nenusileido taip kaip gotika iki regionų, nenoriu to žodžio provincijos kalbėti, bet no, taip yra, sakykime. Na ir va tokių porą pavyzdžių. Tytuvėnai, 17 amžiaus pradžia ir skaruliai, 16-17 sandūra. Renesansas, jau yra ir baroko elementų, vėlyvasis renesansas, ir pavyzdžiui, Tytuvėnuose gotikiniai masverkai ir smailio sąramos langų. O skaruliuose skliautai, pavyzdžiui, gotikiniai. Atraminė konstrukcija jau paslėpta gudresnė, tokia renesansinė. Tai va, na, šiaurietiškas manierizmas. Jeigu Vilniuje labiau italai turėjo įtakos iš ankstyvesnio to laikotarpio tradicijos kažkokios paplito, tai pavyzdžiui Kaunas, kiti regioniniai miestai, kurie turėjo su Šiaurės Europa, su Hanza, sakykime, su tolimesniais miestais, artimesnius ryšius natūraliai, jie patyrė ir tas įtakas, tai va tie aukšti frontonai, trikampiai puošti renesansinėmis detalėmis, bet iš esmės tūrius gotikinius, viduramžiškus, pabrėžiantis vat Kaune yra tikrai labai ryškus. Taip kad tik 100 km atstumas, bet turime dviejų Europos regionų renesansą – itališkai ir šiaurietiškai. Na ir manierizmo detalės, pavyzdžiui, to šiaurietiško manierizmo detalės, pavyzdžiui, ir Tytuvėnuose irgi yra ryškios, nežinau, čia matysit, gyvai pro šalį, kada pravažiuodami, užmeskit akį, vat, vienuolyno langų aprėminimai, kurie yra labai keistos, tokios irgi manieristinės, suspausto puslankio formos, yra papuošti deimantiniais tokiais, deimantus primenančiais architektūriniais trim akmenėliais elementais. Ir štai valdovų rūmų vazų herbas ir štai tas pats deimančiukas yra. Taip kad irgi trečiasis etapas vat, vazų valdymo laikotarpyje, kol Žygimantas Vaza nenusprendė būti irgi romėnas 17 amžiaus pradžioje, dar irgi tas vazų manierizmas toksai irgi matyt čia buvo propaguojamas. Tai va, na, aišku, apkaustinis ornamentas, vat, portaluose ar kur, čia šiuo atveju Šiauliai, Gardinas, Nesvyžius irgi kaip to šiaurės manierizmo elementai galime matyti. Na, dabar, kas Lietuvoje tam renesansui jau
brandžiajam, sakykime, išėjus iš valdovo aplinkos, kas yra būdinga. Tai beveik nebelieka akmenų, nebent kažkur pamatuose, iš esmės tai yra plytinė statyba. Dekoro reikalingas akmuo dažniausiai vežamas, na, bistryčioje prie biržų irgi lauštas ir vietinis akmuo, bet pakankamai ribotais kiekiais ir, na, kai kuriais atvejais labai nepatvarus, taip kad buvo problemų su akmeniu visais laikais. Plytos pradėtos ryšti jau renesansiniu būdu, bet irgi turbūt, nu, čia architektai, archeologai galėtų pasakyti, turbūt, sakyčiau, vat irgi turbūt nuo kokio 16 amžiaus vidurio ankstyviausiai matyt. Dažniausiai būdingas yra lygus tinkas, rustikos beveik nėra, kas būdinga Italijai. Bet aišku, tam, kad paįvairintų sienų plokštumas, tai mūsų meistrai dažniausiai sienose nišas aklinas įrengdavo ir jas, pavyzdžiui, išbaltindavo baltai, o mūras, pavyzdžiui, lieka netinkuotas raudonų plytų ir taip toliau, arba langų apvadai taip pat padažomi. Ir ne tik Lietuvoje, pavyzdžiui, ir akmens problema ne tik Lietuvoje buvo, pavyzdžiui, Zalcburge, kur yra tas raudonasis Zalcburgo marmuras ir grindys net 16-17 amžiuje, net 13-14 vienuolynuose išdėtos iš marmuro. Bet štai statant naują rezidenciją 16 amžiuje, langų apvadai padaryti iš grubaus konglomerato, panašiai kaip pas mus, jie nutinkuoti ir nudažyti, turint marmurą. Ir turint kitokio akmens, bet va taip daroma. Ir pas mus buvo tas pats. Tai taip, kad tai galbūt nėra iš vargo ar iš statybinių medžiagų neturėjimo, bet tiesiog, na, pigiau. Yra, turime freskų ir fasaduose tame tarpės grafito pavyzdžių. Na ir kaip minėta, aukštas atikas dažniausiai su dvigubintomis aklinomis ar kutėmis yra irgi toks būdingas elementas. Na ir aišku, renesansui jau nebesmailė, o pusapvalė arba segmentinė arka yra būdinga. Na ir dabar truputėlį apie tai, ką pasakiau, galiu patvirtinti. Tai čia galit užmesti akį Vilniaus universitete, šiek tiek atidengtos jos iš įvairiaus laikotarpio, bet tame tarpe ir iš, matyt, ir 16 amžiaus pabaigos taip pat yra, pavyzdžiui, Vilniaus universiteto kieme didžiajame yra freskos fasade ir užmūrintos arkados, kaip matot, nepraktiška. Na, o čia štai tos tinkuotos ir balintos nišos, tik baltarusiams pasirodė Myrio pilį restauruojant, kad gal jeigu ryškia baltas spalvatas nišas išbaltintų, tai jos labai rėžtų akį, tai truputį pamaišė raudonų plytų šitogi miltelių ir gavosi rausva, tai atrodo keistai, bet gal jau nuplovė. Tai va, ir atikai. Tai va toks turbūt tipiškiausias Vilniui bent jau ir kai kur kitur, tai va tokių su dvigubintų arkučių, kaip matote, motyvas. Na, Lenkijoje ar Zamostėje ar Kazimieš Dolinai miestelį irgi galim rasti labai gražių atikų, kurie slepia tikrai labai aukštus stogus, kad jie bendros estetikos negadintų. Na ir va vėl segmentinės pusapvalės arkos, šiuo atveju aliumnato kiemo vaizdas, jis irgi kažkada užmūrytas buvo, prieš keletą metų atidengtas. Ir atkreipkite dėmesį, netgi toks elementas, kuris ir Italijoje renesanso laikais buvo pakankamai retas, kaip didysis orderis, tai yra štai pilastrai su kapiteliais ir bazėmis, kurie jungia daugiau negu vieną aukštą, šiuo atveju du aukštus, ir pas mus yra naudojami. Čia yra 16-17 amžiaus sandūros, matyt, maždaug pastatas. Toliau irgi va, dar keletas pavyzdžių iš Rikantų ir Mykolo bažnyčios, tai ir segmentinės arkutės būdingos renesansui. Ir dar vienas dalykas, Rikantuose va čia net abi sistemos panaudotos, ir gotikinės atraminės konstrukcijos kontraforsai, ir štai šoninėse sienose tiesiog sustorintos sienos kontraforsų vietoje, ir kontraforsai yra paslėpti sienoje. Jie kaip pilastrai išlenda ir į išorę, ir šiek tiek į vidų. Ir tokiu būdu jų nesimato, arba jie pridengiami. Mykolo Archangelo bažnyčioje yra taip pat, nors bažnyčios yra perdengtos kliautais ir turi stabilumo problemų. Na va, ir dar, kad didysis orderis nebuvo vieno pastato sprendimas, tai čia aišku tik ikonografija, čia vat to Jurgio Radvilos rūmai, vėliau aišku perstatyti Mokslo akademijos bibliotekos vietoje, irgi prašom atkreipti dėmesį, labai elegantiškas didysis orderis ir dar jonėninis. Ir pas mus archeologai rado vieną bazę su vienu trochilu ir dviem torais, vadinasi, tai yra nebe dorėninis, nebe tuskinis, o minimum jonėninis, o gal ir korintinis ar kompozitinis orderis. Taip,
Taip, tai dar kartą tas didysis orderis ir aliumnato kieme. Na ir va, užmūrytos arkos, kaip matot, kai kur jos yra vėl atidengtos, o štai universiteto seniausiam kieme, kolegijos kieme, du šoniniai korpusai per visus tris aukštus, taip ir liko užmūryti bent jau nuo 17 amžiaus pradžios, kiek galima numanyti. Dar vienas Lietuvos tokio vėlyvojo renesanso vat, įdomus elementas, pasitaikantis, nėra toks labai dažnas, čia šiuo atveju Švento Mykolo Arkangelo bažnyčioje yra tokie tarsi truputį gotikinius nervūrinius skliautus primenantis skliautai. Tos nervūros, aišku, jokios praktinės reikšmės jau didesnė jų dalis nebevaidina, tai yra tiesiog tokia ornamentika, tiesiog suskaidyti skliautai, kad būtų gražiau. Tame tarpe ir įvairūs ir žiedų elementai, herbų kartušai montuoti, širdelės vat, ir daugelis kitų dalykų. Na, o čia vat, dar irgi geras pavyzdys, Videniškių bažnyčia vat, visiškai, sakykime, mažo miestelė, bet tai buvo labai svarbus vienuolynas. Vienuolyno viršininkas turėjo infolato teisės, tai yra vyskupo mitra galėjo nešioti, kunigaikščių Giedraičių. Toksai svarbus centras ir štai bažnyčia tikrai labai moderniai pastatyta, atkreipti dėmesį kontraforsų, čia vat yra, nes čia matyt bijojo, kad bokštą gali išnešti į šoną, bet va štai navos, pavyzdžiui, jau yra tiesiog tik tai pilastrais suskaidytos kontraforsų nebereikia. Taip, na ir Lietuvoje dar nėra renesanso laikotarpio architektūros teorijos, tik klasicizmo pabaigoje užgimsta tokie dalykai, nors aišku, Italijoje tikrai tai yra, bet tikrai žinome, kad ir Žygimanto Augusto ir kitų didikų, sakykime, bibliotekose yra buvę ir Andrea Palladio, ir Giacomo Barozzi da Vignola, ir kitų italų, ir ne tik italų, turbūt ir prancūzų architektūros teoretikų kūrinių. Tai yra, tame tarpe iš grafikos darbų, iš aprašymų, ne tik matę, bet ir vietiniai meistrai, kurie galbūt niekur nekeliavo, galėjo tuo pasiremti ir kurti tą renesansą Lietuvoje. Na ir renesanso laikotarpyje, kadangi mes neturėjom antikos paveldo, nebent tas Palemonas kažkada įmatė su saviškiais išvykdamas iš Romos, o vėliau ne, ilgus šimtmečius ir daugiau negu tūkstantmetį, ar net pusantro, tai reikia atkreipti dėmesį, kad renesanso laikais mes pirmą kartą susipažįstam su antikiniu paveldu, tai yra orderinė visa sistema, architektūros elementai, atsiranda tuo metu. Na ir jau minėtos atviros arkados, kurios kartais užmūrinamos. Aišku, truputį labai prabėgom apie tipologiją kalbant, tai tvirtinami toliau miestai, rezidencijos, kyla grėsmės, tai tuo metu pasienio karai su Maskva prasideda, o vėliau ir didesnės komplikacijos, tai aišku, kad įtvirtinimai yra tikrai labai svarbu. Atkreipkite dėmesį, va štai regionuose, pavyzdžiui, Kėdainiuose vat, net nebandoma paslėpti šitų stogų bent iš šono rotušės atveju, miestų atveju, štai tokie renesanso formomis papuošti, bet gotikai būdingi trikampiai, stačiakampiai skydai atsiranda. Na, o čia vėlgi, čia dar tik tai rekonstrukcija, dabar jau tas pastatas Kaune yra pilnai užbaigtas Dailės akademijos padalinys, kur buvę vadinamieji valdovų rūmai Kaune ant kampo rotušės aikštės. Čia irgi yra labai įdomus dalykas, yra plytos, netinkuota, plytos gražiai siūlės, rievės išlygintos, net ir perdegtų plytų ornamentai kai kur tvarkingai sudėlioti, o langų aprėminimai yra labai ryškiai renesansiniai ir labai reti. Jie yra iš terakotos, iš keramikos, yra tik trys plokštės išlikusios, dvi Kaune, viena Varšuvoje, ir Dailės akademija viską atkūrė. Beje, vaizduoja tos plokštės imperatorių Ferdinandą ir Oną Jogailaitę. Tai va, na, ir aišku, biržai. Sakraliniai architektūrai planas, erdvinė struktūra irgi renesansui labai svarbus dalykas, bet aišku, jisai buvo susijęs su techninėmis galimybėmis ir su patyrimu meistrų, tai čia didelių eksperimentų, tokių kaip Italijoje, Lietuvoje, turbūt negalima tikėtis. Centrinis planas yra pakankamai retas, bet, vat, pavyzdžiui, Smurgainių bažnyčioje, iš dalies Kruonio bažnyčioje, galime tai matyti, senoji karališkoji koplyčia prie Vilniaus katedros, matyti centrinio plano buvo ir taip toliau. Dažniausiai, aišku, statomos vienanavės salės ar trinavės, galės, pavyzdžiui, ir taip toliau. Rečiau sutinkama graikiško kryžiaus ar artimo graikiškam kryžiui planas ir erdvinė struktūra, kaip pavyzdžiui Švento Stepono
bažnyčia štai Vilniuje. Ir aišku, irgi atkreiptinas dėmesys, kad ne tik katalikai, nors iš Italijos, iš tame tarpe iš Romos eina šitas menas, kaip ir barokas, bet ir kitos konfesijos, ir stačiatikai, ir protestantai priima renesansą ir prisitaiko savo. Fasadų atveju, tai galim matyti sakralinėje architektūroje tarsi tokias tris tendencijas, tai vienbokščiai fasadai, kaip Šiauliuose, dvibokščiai fasadai su neryškiais dviem bokštais, kaip Mykolas Vilniuje, arba štai Brigitiečių bažnyčia Gardinė, na ir aišku, tiesiog trikampiai frontonai, kaip pavyzdžiui, matėte, buvo Rikantuose. Ir kaip minėta, ne tik katalikai, bet ir protestantai stačiatikiai savo pristaiko renesansinės formas. Čia šiuo atveju tikrai labai ir estetiškai, labai gražiai ir techniškai išspręsta šitas projektas, tai taip vadinamoji evangelikų reformatų katedra Kėdainiuose. Tikrai ir savo maštabais, ir estetika, ir techniniais sprendimais labai originalus kūrinys. Na ir ką renesansas atneša irgi į mūsų regionus, tai taisyklingumą. Ne visur tai pavyko, Vilniuje Žygimantas Senasis bandė po gaisrų pareguliuoti gatveles, bet gavosi tik, kad kokį 100 metrų vienur, 100 metrų kitur pavyko patvarkyti, nes žemė buvo labai brangi ir posesionatai nenorėjo atsisakyti net pėdo žemės. Na, o kur kūrėsi miestai lygesniai, tuštesniai vietoje, kaip pavyzdžiui, tuose pačiuose Biržuose, tik nedaug kas yra išlikę nuo karų, bet... Nes Vyžiuje daugiau tą galima, ypač iš grafikos darbo matyti, tai tikrai tas miesto planas buvo gerokai tvarkingesnis. Atkreipkit dėmesį, vat, vokiečiai, olandai, Braunas, Hohenbergas, kurie darė Vilniaus tą vadinamą Brauno planą, nu, jiems aiškiai pasirodė matytas piešinys, kuris atsiuntė kažkokią nesąmonę. Jie pasistengė truputį palyginti Vilniaus gatves. Jos nėra tokios lygios, kaip Brauno ir Hohenbergo pavaizduota. Na, o kaimai, tie gatviniai kaimai, kurie atsiranda renesanso epochoje, Valakų reformos pasieko, aišku, irgi yra ryškus renesanso ženklas, pakeitęs visą mūsų landšaftą. Na, ir porą apibendrinimų. Taigi, renesansas yra pakankamai trumpas laikotarpis, apie 100 metų geriausių atveju užtrukęs, skirtingai negu gotika, ar barokas, kurie tęsiasi gerokai ilgiau, ir 100 metų kai kuriais atvejais siekė. Paveldas yra pakankamai negausus, ir kadangi jis tuo metu buvo, ir tuomet matyt buvo negausus, o 17 amžiaus vidury iš karto pasibaigus renesansui, iš esmės turėjome Maskvos tvaną, tai aišku, jisai tikrai labai yra sunaikintas. Tyrimai yra pakankamai fragmentiški šaltinių bazė, viskas, kas yra iki 17 amžiaus vidurio, iki Maskvos invazijos, yra labai fragmentiška. Todėl, na, vat galim kelti panašias kaip šiandien hipotezės, bandyti jas pagrįsti, rasti pavyzdžių ar panašiai, bet 100% į daugelį klausimų atsakyti negalim. Valdovo dvaras, didžiųjų kunigaikščių dvaras ir rūmai lėmė pakankamai ankstyvą renesanso pradžią Lietuvoje. Aišku, valdovo dvaras madas diktavo, kaip minėta, keitė netgi ir landšaftą. Noriu atsakingai paneigti mitą, kad renesansas Lietuvoje nevėluoja. Ta prasme, mitą, kad jis vėluoja, noriu paneigti ir noriu teikti, kad renesansas nevėluoja Lietuvoje, nes renesanso pradžia vidurio Europoje vidutiniškai yra laikoma 1520-30 metai. Tai yra lygiai tuo pačiu metu, o gal net ir keletų metų anksčiau, negu kad, ta prasme, vėliau, negu kad Lietuvoje galima pirmosius renesanso pėdsakus aptikti. O kad nuo Italijos 100 metų atsiliekame, tai visi nuo Italijos atsilieka ir netgi daugiau negu 100 metų renesanso atveju, kai kuriais atvejais. Taip, ir kaip minėta, per visą renesanso laikotarpį provincijoje vis dar gyvuoja blėstanti gotika, kaip tam tikra inertiška forma. Dar kartą irgi noriu pasidžiaugti šiuo atveju, kad nors ir net ir šiandieninė Lietuva, kuri yra renesanso laikotarpyje nesuprantamas darinys, egzistavo Lietuvos didžioji kunigaikštystė kaip vieninga, aišku, erdvė, bet net ir šitame mažame plotelėje, kuris mums liko šiandien, tai galim matyti labai aiškias dvi kryptis, tai yra itališka ir šiaurietiška renesansa. Vilnius itališko, Kaunas šiaurietiškoje. Na, ir kaip minėta, pirmieji orderiai. Taigi, ačiū, linkiu tiesaus, gero ir asfaltuoto muziejų kelio. Dėkoju už išties labai įdomią paskaitą apie europietišką
Renesanso Lietuvos architektūrą. Tikrai šios žinios bus puikus įvadas į kelionę apie pažinimą, kas vyko tuo laikotarpiu tų pastatų viduje, koks gyvenimas virė. Na, aš pasinaudodamas progą noriu padėkoti ir muziejų kelio koordinatoriam, ne tik gerbiamam Simonui, bet ir regionų koordinatoriam, kolegiam, be kurių indėlio šią programą būtų buvę sudėtinga sudėlioti. Tai yra Vilniaus Utenos regiono muziejų programos koordinatoriai Živiliai Barkauskaitai, Panevėžio Šiaulių regiono Jolitai Kirkilaitai, Telšių Klaipėdos Monikai Sudintaitai, Tauragės Marijampolės regionų Rimai Vasaitiniai, Alitaus Kauno regionų Daimantai Aidukaitai Mikelioniniai. Ačiū Jums labai.